Sveiki. Šioje pamokoje mokysimės apie proporciją. Ši pamoka susidės iš trijų dalių. Ir pirmojoje dalyje mes sužinosime, kas tai yra proporcija. Antrojoje pamokos dalyje sužinosime pagrindinę proporcijos savybę. O trečioje pamokoje aš pagrindinę proporcijos savybę įrodysiu. Tai bus įrodymas, kuris nėra privalomas žinoti, bet kadangi mes naudosime šią savybę sprendimuose uždavinių, tai svarbu suprasti, kad pagrindinė proporcijos savybė ne šiaip sau egzistuoja, bet jinai atsiranda iš kažkur ir iš kur atsiranda pagrindinė proporcijos savybė, aš parodysiu trečiojoje pamokos dalyje. Taigi, pirmoji pamokos dalis. Kas ta proporcija? Ir įsivaizduokime, kad aš perku ledus ir už juos moku kažkiek litų. Pavyzdžiui, nusipirkau vieną ledų porciją ir už tai sumokėjau 2 litus. Ne? Kitą dieną, pavyzdžiui, aš nusipirkau 2 ledų porcijos. Kiek litų sumokėjau? Aišku, 4 litus. Jeigu pirkau 3 ledų porcijas, sumokėjau 6 litus. Pirkau 4 ledų porcijas, sumokėjau 8 litus. Ir taip toliau. Tarkim, jeigu būčiau pirkęs 16 ledų porcijų, būčiau sumokėjęs 32 litus. Klausimas, kas iš to? Pastebėsime, kad pinigų kiekis sumokėtas už ledus yra visą laiką 2 kartus didesnis. Ar ne? Jeigu mes visą laiką padalintume pinigus iš ledų porcijų kiekio, visą laiką gautume 2. Pamėginkime. 2 iš 1, ar ne? Yra 2. 4 padalinta iš 2 yra 2. 6 padalinta iš 3 yra 2. 8 iš 4 yra 2. Lygiai taip pat 32 padalinta iš 16 yra 2. Ir kaunas, kad visada, kuomet dalinsime išleistus pinigus už ledus, iš pirktų ledų porcijų kiekio, visuomet gausime tą patį rezultatą. Vėlgi, kas iš to? Mes priartėjame prie to, kas yra proporcija. Jeigu mes užrašytume 2 padalintą iš 1 ir vietoj to, kad rašytume atsakymą 2, mes prašytume, kad tai yra tas pats, kas 4 padalinta iš 2. Gautume, kad vienas dalmuo yra lygus kitam. Arba mes dar dalmenį galime vadinti santykiu. Santykis. Ar ne? Vienas santykis lygus kitam santykiui. Lygiai taip pat, pavyzdžiui, 8 padalinta iš 4 lygu, pavyzdžiui, 32 padalintiem iš 16. Vienas santykis ir kitas santykis, ar ne? Jie abu du lygus. Būtent tai ir yra proporcija. Va tokia lygybė, kurioje vienas santykis lygus kitam santykiui, tokia lygybė vadinama proporcija. Teiksiu keletą pavyzdžių. Tarkim, 3 padalinta iš 1, ar ne, būtų 3. Bet tai yra tas pats, kas, pavyzdžiui, 9 padalintume iš 3. Vėlgi, vienas santykis. Santykis tai yra, kai vieną skaičių dalėjame iš kito, tai yra santykis, tas pats, kas dalmo. 3 padalinta iš 1, vienas santykis lygius kitam santykiui. Ši lygybė yra proporcija. Mes taip vadiname proporciją. Bet pavyzdžiui, jeigu 16 padalintume iš 4, gautume 4,
Tai yra lygiai tas pats, kas pavyzdžiui 100 padalinė iš 25. Vėlgi, ši lygybė yra proporcija. Lygiai taip pat, pavyzdžiui, 9 padalinė iš 2. Gautume 4,5, kaip ir 45 padalinė iš 10. Gautume vėlgi 4,5. Bendruoju atveju proporcija atrodo šitaip. A padalinta iš B, ar ne, vienas santykis, lygu C padalinta iš D. Vienas santykis, kitas santykis. Jie yra lygus. Ir tai vadinama proporcija. Žinoma, visus šiuos dalmenis galima užrašyti kaip trupmenas. Pavyzdžiui, 3 pirmosios lygu 9 trečiosios. 16 ketvirtųjų lygu 125. 9 antrosios lygu 45 dešimtosios. A padalinta iš B lygu C padalinta iš D. Vėlgi, vienas santykis, kitas santykis ir jie būtų lygus. Ir visos šios lygybės yra proporcijos. Taigi, šiame ekrane jūs matote netgi 8 proporcijos. Antroji pamokos dalis. Pagrindinė proporcijos savybė. Taigi, prisimenam, kad čia turime proporciją ir savybė reiškia, kad mes kažką su ta proporcija galim padaryti. Reiškia, klausimas dabar, ką galim padaryti. Ogi galim sudauginti du kraštinius narius ir jie bus lygus dviejų vidinių narių sandaugai. Pamėginkime. 9 × 10 lygu 2 × 45. Matome, kad iš tiesų 90 lygu 90. Tiek čia gauname 90, tiek čia gauname 90. Pamėginkime dar vieną pavyzdį. Tarkime 3 padalinti iš 2. Gauname 1,5. Pamėginkime dabar kitą kokį skaičių, kur gautume 1,5. Pavyzdžiui, 4,5 padalinti iš 3. Vėlgi, du kraštinius narius dauginame su dviem vidiniais nariais. Atsiprašau, dviejų kraštinių narių sandauga turi būti lygi dviejų vidinių narių sandaugai. Pamėginkime. 3 × 3 yra tas pats, kas 2 × 4,5. Matome iš tiesų, 9 yra tas pats, kas ir čia gauname 9. Bendruoju atveju tai būtų, kad A padalinta iš B lygu C padalinta iš D. Jeigu mes turime proporciją, tai teisinga lygybė bus A kart D yra tas pats, kas B kart C. Ar ne? Kraštiniai nariai ir vidiniai nariai. Su trupmenom gal tai netgi kažkiek paprasčiau. Būsiu pamėginti užsirašyti A padalinta iš B lygu C padalinta iš D. Tada tiesiog kryžmai užtenka sudauginti šiuos du narius. Gal kitas spalvą nupiešiu, kad būtų aiškiau. Tarkime A su D kryžmai ir C su B kryžmai dauginam. Ir gauname, kad A kart D yra tas pats, kas B kart C. Būtent ši savybė vadiname pagrindinė proporcijos savybė. Trečioji pamokos dalis, kurioje aš įrodysiu, kad pagrindinė proporcijos savybė yra teisinga ir kad jinai atsiranda ne iš oro, bet matematiškai yra pagrįsta. Taigi, mes turime pradžioje proporciją A padalinta iš B lygu C padalinta iš D. Mums reikia kažką padaryti, kad gautume A kart D lygu B kart C. Pamėginkime. Neseniai iš lygčių mokėmės, kad galime abi lygties pusės, tai gali būti lygtis su keturiais nežinomaisiais, padauginti arba padalinti iš to paties skaičiaus. Pažiūrėkime, mums D reikia kažkaip perkelti į kairį lygybės pusę. Ar ne? Pamėginkim tą padaryti. Mes abi lygybės pusės padauginsim iš D. Ką gaunam? Šį dalmenį pasiverskime į trupmeną. Bus A padalinta iš B, įdauginsim iš D. Ir tai yra tas pats, kas šio lygybės pusė lieka C. Ar ne? Žiūrim, ką turim kairėje lygybės pusėje.
turime a kart d padalinti iš b ir tai yra lygu c. Truputį daugiau vietos pasidarykim. Dabar mums trukdo b šitai pusėje. Ne? Nes mes b turim turėti dešinėje. Kaip mes panaikinam b kairėje pusėje, mes abie lygybės pusės padauginame iš b. Ir dabar gauname a kart d lygu c kart b. Jeigu sukeisim narius vietom, turėsim a kart d bus lygu b kart c. Taigi, matome kaip iš proporcijos, jeigu atliekame kelis veiksmus, gauname pagrindinę proporcijos savybę. Šio įrodymo atsiminti nėra būtina, bet visai neblogai jį bent žvilgtelti ir suprasti, kaip atsiranda ši lygybė. Tai tiek, sėkmės sprendžiant proporcijas.